Taigi keliauju iš leliukų. Šiaip stabilus, viskas gerai. Tik dabar apsikeitė vietą. Mergytė sunkiau kvepuoja, bet kvepuoja, išsikvepuoja, viskas gerai medynai. O Matėjus nenori virškinti. Tai daugiau. Skrandukas pilnas, oro pilnas maisto. Nenoriu susivirškinti, bet liktais, viskas turėtų būti gerai. Pakeitė zondą į didesnį. Tai jeigu aš prieš tai galvojau, kad dėl to daugiau oro priima, čia pasirodo atvirkščiai. Kai zondukas, kuris maitina, yra platesnis, oras greičiau išeina. Tai žiūrėsim, kaip rytas parodys, ką rytas parodys, nes dabar jau leidžia truputėlį mums pailsėti, pamiegoti ir 3 valandą. Nakties nereikia eiti pas leliukus. Tai pasimatysim su jais dabar 5 ryto. O pas mūsų aukšte, kaip matot, jau tamsu. Miego valanda. Tad labą naktį ir iki rytojus.